mano vertinimai kaip šiokio tokio profesionalo futbolo, tai man žaidėjo pagrindė yra stabilumas, žaidimo stabilumas, tai yra meistriškumo rodiklis, kurį aš vertinu ir mano nuomonė stabiliausiai ir stabiliausią žaidimą tiek savo komandoje, tiek rinktinėje šiais metais rodė Ernestas Šetkus, bet tikrai negalima pamiršti ir Arvido Novikovo, kuris lygiai taip pat ir komandoje, ir rinktinėje rodo stabilų žaidimą. Galbūt šiais metais Fiodoras šiek tiek pakeitęs komandą ir išvykęs į kitą šalį rungtyniauti, žaidybinio laiko gavo mažiau ir traumos vargino žaidėją. Todėl galbūt nebuvo toks ryškus, bet be abejo visi trys šie futbolininkai tikrai nusipelno aukščiausios nominacijos. Bet kalbėsiu atvirai, turiu būti atviras ir mano nuomonė šiais metais labiausiai šio titulo nusipelnė Ernestas Šetkus. Norisi, aišku, visada išskirti iš čempionų komandos kažkurį futbolininką, tai ir Vaidą Slavicką taip pat galima išskirti. Rinktinėje labai stabiliai žaidėja, žaidė tikrai geras futbolininkas, bet vis dėlto nežiūrinti tai, kad šiuo metu esu Žalgirio žmogus, mačiau visas penkias rungtynes tarp Sūduvos ir Žalgirio ir manau, kad vis dėlto Žalgiris tikrai nebuvo praeitais metais silpnesnis, bet sporte dėja tai būna, kad kartais ne visada stipriausia komanda laimi. Todėl taip pat norėčiau prie Slavicko, prie Elgio Jankausko, prie kitų galbūt legionierių Sūduvos taip pat išskirti ir Žalgirio legionierius. Tai ir Livijo Antalį, kurio statistika antrą sezono dalį tikrai įspūdinga, ir kapitoną Šimkovičių, kuris rodė labai stabilų, naudingą žaidimą, jo statistika irgi visą tai parodo. Todėl, manau, tikrai iš šitų žaidėjų kažkuris vertas nominacijos, dėja gaila, kad jinai yra tik viena. Norėtųsi visiems keturiem ją paskirti. Būtent rodiklis integravimas į vyrų futbolą tai yra jaunam futbolininkui labai svarbu. Tai Šveikauskas, Kloniūnas ir Marazas iš tikrųjų trys žaidėjai, kurie verti aukščiausio apdovanojimo ir tokio, sakykime, savotiško pagerbimo avanso tam, kad jie taptų geriausiais Lietuvos futbolininkais ateityje. Tikrai labai perspektyvūs, talentingi, turintis išskirtinių gebėjimų žaidėjai. Todėl labai norisi, kad tai būtų artimiausia pamaina mūsų Lietuvos nacionaliniai rinktinei. Vienareikšmiškai turėtų būti Čeburinas, kadangi treneris dirbo visus metus su komanda, Žalgirio komandoje treneriai keitėsi, Baldas Urbonas tikrai antrą sezono dalį parodė savo galimybes, savo sugebėjimus suvaldyti komandą, ją paruošti reikiamam etapui ir šį etapą įveikė praktiškai beveik 100% rezultatų, bet dėja šiek tiek pritrūko. Betsafe, lažybos gyvai.